Tai treneriai, kaip galėtumėte apibūdinti šiandienos rungtynės? Geros rungtynės. Labai gaila, kad mes pralošėm, bet tikrai vyrai kovėsi to, ko norėjo mes namuose, nuo pirmos sekundės paskutinės kautis. Ir taip ir buvo. Tikrai mano galva buvo vienas geresnių rungtynių namuose. Ir taip mes turim toliau ir tęsti. Aišku, Prizmos komandai yra tų žaidėjų, kurie gali nuspręsti rungtynės. 5 žaidėjai yra žaidėjai rinktinėje Latvijos, tai labai pajėgi jų pirmi 2-5 labai pajėgus. Tai va tie žaidėjai ir sumušė mums tos įvarčius, kur lėmė jų pergalę. Trečiajame kėlinyje įmušėte įvartį ir sumažinot persvarą iki 2 ir gavote dvigubą persvarą žaidėjais ir paimėte pertraukėlę. Ką aptarėte ir ar šiek tiek apmaudu, kad nepavyko ten perlaužti varžovą? Apmaudu, taip. Paėmiau, norėjau nuraminti, norėjau, kad pailsėtų, nes kaip tik tas pirma mūsų dauguma ką tik žaidė ir pasibraižėm, kaip išnaudoti tą daugumą. Nepavyko dėja, bet jie labai gerai gynėsi tryse. Išleido pačius geriausius savo žaidėjus, kurie turi daug patirties ir jie tiesiog tryse mus aplakstė savo patirtimi. Ir šiandien, kaip ir prieš tai varžybose, turėjo tik vieną vartininką, nes Simas yra išvykęs, kaip suprantu, su rinktinė. Ar tai šiek tiek neramina, ar nebijote dėl to? Ir tuo pačiu tikrai neblogai Artūras šiandien galima sakyti sužaidė, ar ne? Bijome, tiesiog tokia situacija susiklostė, kad Simas išvažiavo už rinktinę būti treneriu, o mūsų jaunas trečias susirgo. Taip ir gavosi. Aišku, niekada nenorim būti vienu vardininku ir stengiamės to nedaryti niekada, bet tiesiog aplinkybės taip susiklostė. Bet iš esmės labai noriu vėl padėkoti fanams, kurie dar tiki, kurie ateina, nori pamatyti gero ledo ritulio. Tai šios rungtynės buvo būtent tokios. Ir tokį užbaigti pozityvesnių klausimų. Martino Lavroso puikus įvartis ir, kaip suprantu, ir debiutinis. Abu du įvarčiai šiandien. Pirmas buvo debiutinis, o antras turbūt vienas geriausių sezono. Ką manote apie jo pasirodymą? Taip, tai jo pasirodymas to, kokio mes tikimės, ir jam reikėjo įeiti sportinę formą tą mėnesį visą. Jisai stengiasi, jisai tiki mumis, mums padeda savo žiniomis ir savo patirtimi ir tikrai šiandien įrodė. Tai sveikinu jį. Ačiū.